Pačioj pradžioj Artūras tiesiog daug ir knygų davė perskaityti, ir filmų, ir filmuotas medžiagas, tiesiog pajaus tą atmosferą, buvimą, kaip galima tiesiog būti, kaip tie žmonės galėtų gyventi, ką jausti. Kai pradėjom repeticijas, buvo tas sumanymas Artūro, kad mes apsigyventumėm dviese ir tiesiog leistumėm tas dienas kartu. Tikrai pirmą kartą buvo tokia patirtis, kad tu eini į barą su spektaklio rūbais. Ir aišku, tu nesijauti, kad čia tik tai spektakliui ar dar, bet tai tave kaip ir žmogų išlaisvina ir tiesiog tą atrast, kaip iš tikrųjų tie žmonės tiesiog jaučiasi. Šitą kelionę labai daug davė visom prasmėm.